Vediamo, vediamo. Io presidiamo, no? Sveiki, sveiki. Šiandieną norim greitai pademonstruoti nagutį vieną su Universal Kamo geliuku ir Dusty Rose laku. Nusivaliu lipnumą. Čia bazė buvo mūsų jau užtepta. Atsidarau Universal Kamo, kurio vat, visai nebedaug turiu. Pasiimsim geliuką. Universal Kamo ypatingas tom, kad jis yra tik sotropas. Labai lengvai formuojasi. Užsidėjau. Nusivalau teptuką. Susišildau gelį, vat matote ne kokia jo yra minkšta konsistencija. Pristumė prie kutikulės atitraukė, pristumė atitraukė, prie šoninių valelę pristumė atitraukė, pristumė atitraukė, pristumė atitraukiu. Šiandieną nusprendėme padaryti tą nagutį su Universal Kamo, pafilmuoti, todėl kad atvyko siunta šitų geliukų ir mes jų vėl turime. Tai yra vienas iš pirkamiausių geliukų. O, ir priliečiu. Per didelis mostas nuvalau. Ir vėl čia aš prie šonių valelių pristumą atitraukiu. Susirinku medžiagą. Gal ties kutikulinė zona truputį per toli, tai truputį priartinu. Susirinku medžiagytę. Į laisvą kraštą. Truputį pasidailinu apekso zoną. Būtų paranko, jeigu taip pasuktum į šoną ranką, kad matytųsi nagas, ar ne, apeksiukas, bant, yra. Ir į lampą. Prilėtai? Tai kaip dabar? Va. Matot, kaip būna? Ne tik su klientais ir su modeliais, bant ir yra. Nes nežiūriu, kur kišo kraštus. Žiūriu į kamerą, į lampą, į kitą lampą. Kas tada būna mintyse, nusikeiki? Nu, šiuo atveju aš nenusikeikiu, nes bet šiaip dažnai būna, kada su kliento nemintysia nusikeiki. Pasikartoji žinomus keiksmažodžius, jeigu primiršai. Dabar į lempą atsargiai. Jokia saurelė. Tai va, dirbam su Universal Kamo. Labai labai smagus gelis. Labai lengvai modeliuojasi. Čia jo visai nedaug, bet iš tikrųjų yra tokia vat lengva grietinėlės konsistencija. Universali spalva. Labai lengvai dildžiuojasi, tad meistram tikrai darbas vyksta greitai. Iš šitos premium line serijos yra dar taip pat skaidrus ir baltas prancūzai. Trys geliai. Premium line'as. Kokia faina, smagi konsistencija. Šiandien terliūzos aš. Bazinį sluoksnį naudojau Bloom Shade'ą. Valysiu teptuką. Tokia lengva žilinė konsistencija. Universali tokia bazė. Tinkanti visiems geliam. Nei per daug skista, nei per daug tiršta. Lumšėlis.
Freshneris Bonderis, kaip visą laiką, ar ne prieš tai. Freshneris Bonderis. Išdžiuvo tamsta. Taip. Taip. Taip, išdžiuvo. Nusivalom lipnumą. Pasiėmam dildelę. Nejungsiu dulkio ištraukėjo, kad nebūtų triukšmo. Jums papildomą čia matau kažką parašė. Graži, sapi, kokia kaina, kokia bazė prieš jį. Tai va, dėl bazės ar ne? Taip, bazė įtrinama. Tinka visiems geliam, nesvarbu, ar jau oksį turit ar ne oksį. Ta bazė tokia labai labai universaliai, jinai su visais traukauja. Pasiemu pirštelį tvirtai, apsikabinu, kadangi kvadratas. Šalia šoninio valelio tiesiai dildę pasistatau ir įsirėminu. Na, iš vienos pusės įsirėminu. Iš kitos pusės įsirėminu. Tada aš mėgstu labai trupučiuką laisvą kraštą. Tada apatinė kraštinė. Pasisuku pirštelį iš kitos pusės. Apatinė kraštinė. Šiaip jeigu pasižiūrėtumėte į dildę, matosi, kad jinai nenauja, nudrožta. Tada aikštelė. Viena. Antra. Trečia. Ir suglostam. Labai minkštai dupčiuojasi. Labai. Apsikabinu pirštą. Iš kitos pusės. Paukšt. Truputį iš karto apsisiaurinu. Prie šoninių valelių. Susižiūriu, kad mano medžiaga būtų gerai. Atsisuku kliento ranką. Pasiemu apsikabinu ir žiūriu, kad mano nagas būtų tiesus. Taip. Atsisuku kliento pirštelį. Dar kartą. Pasiemu dar labiau nudroštą dildę ir apsidildžiuosiu kutikulinę zoną. Apsikabinu, pasižymiu per vidurį kutikulinę zoną ir keliausiu į dešinę pusę, į kairę pusę. Kada pasižymėjau, pasisuku klientės pirštelį ir pat keliauju. Į vieną pusę, tada į kitą pusę. Pasižiūriu iš šono, apeksas man dar yra per ryškus. Taip, su tuo pačiu žingsniuku į vieną pusę, kitą pusę. Susidorosiu su apeksu, kad jisai nebūtų man toksai ryškus. Dar trupučiukai aikštelę. Glostu. O. Aurelija įjungia dainą. Visą kamerą apdulkėjo, nei pati nematau. Va, taip, man dar čia šita zona nepatinka. Šiaip Aurelijos tokie pirštai nėra, kad būtų patys lengviausi. Pasiemu rodelės ir šoniniai voleliai yra pakankamai nelygus. Iš augimo zonos. Atsisuku vėl klientės pirštelį. Apsikabinu ir žiūriu.
lapą. Opa. Pabrėžiu kvadračiuką. Ir dar trupučiuką pasiūrinam. Tą gali. Tai va, aš tai toksai nagiukas gaunasi, pasiūsiu tokį anguliuką, užsidėsiu, kad apeiti ties kutikulinę zoną su anguliuku. Apsikabinu, atsitraukiu polelį ir tiesiog kad būtų gražus perėjimas. Tos kutikulinės zonas, kad gražiai pereitų, kur nelygumą kažkokį padariau, tai va su dilde dar apa, suglostau greitai. Dar kartą dėl įrėminimo. Aš mėgstu visą laiką dar tą įrėminimą pabrėžti. Nagiuko, tada pasikeisim anguliuką. Išimsim apačią. Svarbiausia, kad pirštinė nepapultų. Aš šiaip tai visą laiką mėgstu, kada apačias išiminėjau. Truputį dalį pirštinės pašalinti, kad man neįsisuktų. Nes aš tingiu tą frezą persisukinėti. Mažinu, nes va čia dar šonė, taip va tuo norisi įsikišti. Taip, pasiemu dar tada dildę su apvaliniu kampikus. Klientai. Va, toks vynagutis gaunasi. Nuvalysiu dulkes. Su pušeriu prastumdysim. Čia biškai, kai dildžiavau, užkliuvau odą. Tai paimsiu burbuliuką ir su burbuliuku tą zoną, kur vat odos užkliuvau, nuimsiu. Biškį reikia palaukti, kol nudžius nagas. Toks gausia. Pasiemam laką. Naujieji voksi lakai. Dusty Rose. Spalvytė. Labai graži. Buteliukai labai pilni pripilti. Tai žodžiu, aš teptuką labai gerai nugalau, nes labai daug lako pripilta. Kom jie yra kitokie? Tai yra lakai tiksotropo pagrindų pagaminti. Kaip ir gėliai, ar ne, tiksotropiniai. Jie yra labai stabilus, labai maloni konsistencija, labai puikiai išsilygina. Visiškai nestorina nago. Jau kaip išsidildžiavom, ar ne, ir būna dažnai, kad būna tokios pagalvėlės lieka ant
nagų, kai mes nusitildžiuojam ir mes lakuojam. Tepam juos plonai, mes tepsim iš dviejų sluoksnių. Pasiemu ploną teptuką. Trupučiuko čia pasigražinu, kad su tuo teptuku net neįti. Tad jeigu dar neišbandėt lakų, dabar kaip tik yra must have rinkinys. Į šį rinkinį šitas spalvytė įeina. Dar įeina juoda ir raudona, ne, Aurelija? Taip. Trys tokios spalvytės yra. Šitas gražus nudas. Dar kartą. Opa, opa. Labai gražiai išsilygino. Į lempą. Antro sluoksnio šitam nudui reikės, nes labai plonai tepasi. Ja. Tai va, šitas spalvytė į must have rinkinuką įeina. Tuoj dar parodysiu kitas. Yra stop sign red spalvytė įeina į rinkinį. Tokia ryški, ryški, tikrai traukianti dėmesį raudonas spalvas su kažkokiu tai lengvu avietės prieskoniu. Labai graži, iš tikrųjų. Labai, labai. Visai kitokia spalva. Negu kad įprastai tos raudonas ryškas. Nu, labai. Net nežinau, sunku apibūdinti. Ir juoda spalva. Na, štai tokios trys spalvos. I must have rinkinuką. Oi, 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 oi. Neužsikau. Ir dar kartą Dusty Rose parodau spalvyti. Tokia pudrinė, nepudrinė, net nežinau, kaip įvardinti. Nu, labai, labai graži. Šiai buteliukai, jinai tokia graži neatrodo, kaip gražiai atrodo ant rankų. Trys spalvos. Must have rinkinukas. Tai kad savaitgalis smagesnis būtų, galit įsigyti šį rinkinį ir jau šeštadienį išbandyti. Va, vienas sluoksnis tos spalvytės, matote, ne? Vienas sluoksnis. Ir mes vėl labai gerai teptuką nusivalom, nes lako yra labai, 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 labai daug buteliukė. Pakartojam. Pratepimą. Jeigu per daug lako pasiėmėt, tai paskui aš irgi nusivalau tą lako teptuką. Dabar dar trupučiu, kad atitraukiu viršutinį volelį ir dakišu lako. Kur jo trūksta. Aš sakyčiau, kad yra truputį per daug lako, nusivalau teptuką ir tiesiog surenku tą perteklio. Po lako. Ne, kaip puikiai išsilygina, bambam į lampą. Dusty Rose spalvytė. Nežinau, kaip šiandieną jų pas mus tai labai apsiniaukė ir visai net neturėjau nuotaiko šiandieną to laivą filmuot. Norisi namo, šiltą maisto, įsisukti į kaldrą, pažiūrėti gerą serialą. Ir nesinori visai dirbti, nes labai Šiauliuose, bent jau Šiaulių mieste labai apsiniaukė. Ar ir pas jūs toksai prastas oras ir nėra nuotaikos darbui? Pakomentuokit, kaip pas jūs gyvenimas. Gerai, kad bent šita spalva tokia graži. Praskaidrina bent šiek tiek. Bent šiek tiek praskaidrina gyvenimą. Čia klausia gelio kaina ir mili, kiek Aurelija, tu žinai kainas? 15 ml 18 eurų, 50 ml 39 eurai. Taip, ir perkant oxynails.lt parduotuvėje, žinoma, yra toksai dalykas kaip meistro kaina. Tai jeigu jūs domina, kokia ta meistro kaina, prašom susisiekti, parašyti į oxy. Arba tiesiog paskambinti, jeigu norit pabendrauti su mumis gyvai, ne per internetą. Taip,
Taram, tada, tada, tada. Matot, visai neištorino nago, tai kas yra labai svarbu, nes dabar visi tie tai lakai, kurie dengia iš vieno sluoksnio ir visą kitą, labai palieka šitas tokias, net nežinau kaip įvardinti, paieškoti tokio žodžio, tokias juosteles pačia, labai išplatina, ištorina tos nagus iš tikrųjų. Tai va šitie oksitiksotropiniai lakai to nedaro visiškai. Jau nusidildžiavot ir turit gražų gerą nagą. Neištorina, lakas nesugadina, nes tikrai dažnai būna, kad lakas sugadina, kaip pasakyti, ne, visą tą vaizdą nago. O čia to nėra. Ir topas, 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 topas. Oi, neparodžiau topą. Tai aišku, topas irgi oksi. Oksi, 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 topas. Labai fainas irgi teptukas. Tarp kitko šiaip lakų irgi, jeigu kas bandėt, labai fainiai teptukai, labai minkštas plaukas. Per daug to papaimau. Labai minkštas plaukas. Labai smagiai tepasi. Užtepiam topą. Irgi. Raz, dva, try. Labai greitai topas užsitepia. O čia gal žiūriu trupučiu kavos. Vos arčiau. Nenoriu padauginti, nes irgi neseniai buteliukas pradarytas, paimtas. Tai. Topas užteptas. Į lampą. Aurelija, čia žiūrim, mandrai sėdi. Čia per vieną telefoną filmuojam, kitam telefone stebi. Žiūriu, kaip čia tas nagas atrodo tavo. Žiūriu, kaip čia viskas atrodo. Tas vidurinis didelis tavo atrodo nagas. Bet taip nėra iš tikrųjų. Nu, nėra pas ją, kad būtų maža plokštelė. Kaip ir pas mane, mes abi bambam, kai viena kitai nagus tvarkomės, kad blamba, blamba, kaip tas dievas nedavė tos tokios gražios, ilgos plokštelės. Mačiau Aureliją Ptašinskienę prisijungus, va, Aurelijai, tai dievas davė gražią ilgą plokštelę, kažkada teko lakot nagus per vienus kursus, tai va, pas Aureliją labai labai graži plokštelė. Taip. Kažką parašė, bet neperskaitų. Atvirkščiai. Gitana rezervuoja priemonių. Taip, irgi nėra darbinės nuotaikos. Kaunas irgi po cepelinų spalvos dangum. Tai va, pas mus irgi. Vakar šiaip labai graži diena buvo. Iš tikrųjų, mes jau taip laukiam to pavasario. Kažkaip vis diskutuojam su kolegė. Kiekvieną dieną iš tikrųjų kalbam apie pavasarį. Kažkaip visi šitie niuri orai tikrai labai veikia, išbalansuoja, galbūt netgi trysčiau sakyti, nėra to tokio balanso, ta saulė atneša kažkaip visai kitą emocijų antplūdį, viskas gražiau, smagiau, linksmiau pasidaro. Tie saulės spinduliai turi tikrai poveikį. Bet nieko, svarbu, bent jau kalendoriškai atėjo pavasaris. Tai jau yra vienas pliusas, bent jau kalendoriškai. Tikėkime, kad greitai atpūs mum čia pavasarį. Viskas. Pa. Taram, bam, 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 bam. Lauk. Opa. Va. Suteikiu foną, kad matytųsi. Taram, bam, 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 bam. Visiškai neištorinu. Na, giuko. Mūsų klientės. Labai graži spalva, o spalva vadinasi, oi, Dusty Rose. Ir ką, šiandieną mes su jumis atsisveikinam. Linkim, kad ne tik Šiaulius pasiektų saulę, bet ir visus kitus miestus. Ir gero ateinančio savaitgalio. Bet tai trečiadienis, Žaneta. Trečiadienis, nu, bet jau rytoj ketvirtadienis studentų tas penktadienis vadinamas. Vis tiek pliusas. Aš jau pozityvas esu, tai visur pliusus išvelgiu. Tai vat ketvirtadienis, nepamirštam, nesvarbu, kiek yra metų pase, svarbu, kiek širdyje, o širdis visą laiką, jeigu yra jaunas amžius įvardins, tai aš visą laiką pati darbę sakau, o ketvirtadienis, studentų penktadienis. Tai va, ką, sėkmės,
Tada, kas dar neturi įsigiję ir nepabandė Oksi naujųjų lakų, įsigykit, pabandykit, pamatysit tikrai visiškai, visiškai, visiškai neistorinę nago, jau kaip nusidildžiavot gražiai, taip ir turėsit tą gražų nagiuką ir iki kitų kartų.